Šį ketvirtadienį ryte pilyje buvo pasigesta vieno svarbiausio čia kalėjusio kalinio – Vytauto. Ir jisai pabėgo. Kol kas bandoma tik spėlioti, kaip Lietuvos didžiajam kunigaikščiui pavyko pabėgti iš vienos labiausiai saugomų pilių. Iš mūsų pabėgo vienas kalinys, situacijos aiškinamės, kaip taip įvyko. O ar jau žinot, ar jau identifikavot, kas kalinys? Sukurta darbo grupė, dar galvojam, kas galėjo pabėgti, bet galimai tai įtariam, kad Vytautas. Aha. Trūksta tik Vytauto, taip? Pilį yra įsteigta pati inovatyviausia apsaugos sistema, Pabalti pačiam, tai neįmanoma iš mūsų pabėgti. O kuo jinai tokia nauja? Visi mūsų sargybiniai labai jauni. Tai yra dar kažkokių papildomų gal apsaugos priemonių? Pas mus yra dviejų sargybinių sistema. Vienas sargybinis prižiūri kalinį, kitas sargybinis prižiūri tą sargybinį, kuris prižiūri kalinį, kad neužmigtų. Ir jį principe visiškai nepalaužiama šita sistema yra. Spragų nėra jokių? Jokių spragų nėra. O jeigu užmigtų pirmas sargybinis, kai antras miega? Vieša paslaptis, jog Vytautas buvo užmezgęs gerus santykius su pagalbiniu pilies personalu, kuris jam ir padėjo pabėgti iš pilies. Aš siūliau Vytautui bėgti, kai sargyba keitėsi, bet jis kitą planą turėjo. Mums taip pat pavyko pakalbinti ir patį Vytautą, kuris pasidalino istoriją, kaip jam pavyko pasprūkti iš pilies, kurioje įdiegta tokia stipri saugumo sistema. Ką mes sugalvojom? Viena iš tarnaičių atnešė man savo moteriškus rūbus. Aš jai atidavau savo vyriškus. Ir mes persirengėm. Aš jam sakiau iš pradžių, kad net nebūtina rinktis rūbų, nes visas sargybas sukvietė į susirinkimą tuo metu ir visi keliai atviri buvo. Visi grinai, visi keliai. Ir tada aš jai sakau, atnešk man moterišką peruką. Kad pabėgčiau. Esmė yra tame, kad mes dirbam su gobtuvais. Mūsų plaukų beveik niekas nemato. Nu, tiesiog nesimato, bet nu, prašė, atnešiau ir... Ir aš sakau, okei, jau kažkas lipdosi. Ir sakau, dar gal lūpdažį. Taip, pažiūri, nepatiks, nuimsim. Paskui lūpdažio paprašė. O jūs dažotės dar bes lūpdažio? Ne, mes niekada nesidažom. Bet vienos ponios paėmiau irgi atnešiau, patenkintas atrodo, bet lūpdažis labai atrodo patiko. Paskui paprašė papuošalų, tai irgi reikėjo per du kartus eiti, iš pradžio atnešiu sidabrinių, netiko prie lūpdažio, tai vėliau pakeitėm į auksinius ir jau labai keista buvo, bet sako, on bajerė. Ir ta tarnaitė man tuos papuošalus pradėjo nešt, bėga, neša, tempė, tysė, ciūgliais. Sako, baik, nesidėsiu aš to papuošalų. Davai, užsidėk. Tipo, taip, pažvengimui. Davai. Tada jisai paprašė dūminio makijažo. Vėl valandą dažiau gal. Ir aš sakau, nieko nebereikia, jau viskas tikrai jau bus gerai. Nebent gal į lainerį kokį, ar ten, žinai, pravotkį. Padaryt, kad jau tikrai neatskirtų. Ir žiūriu, kad dabar jau gerai, žinai, dabar tik tai jot, kad ir iki juodosios jūros. Ir va tada bėgo. Tada jau pabėgo. Aš išeinu iš tos kameros tyliai. Užeinu, atsimenu, už kampo, ten jau daugiau žmonių. Ir žiūriu, sargyba pareina. Ir aš greitai po ranka pirmą pasitaikiusi iš keturių vieną gražiausią berniuką atrėmiau prie sienos ir apsimetu, kad bučiuoju. Vilhelmą. Vilhelmas visai pilį jau išsigyrė, kad kažkokia mergina labai ten aistringai išbučiavo jį. Praėjo, mes kažką atsisveikinom. Ir tiek. Ir pabėgo. Paskui jau mačiau, kad jau yra atjoja ir draugai, ir žirgai Vytauto, tai aš taip spėjau, kad ir pabėgo. Ir manęs jau laukia draugai su žirgais ir jie rodo, atvaryk, šok. Ir aš galvoju, gerai, aš netoks kvailas, jeigu mus gaudys, tai visus pagaus. Aš nenoriu, kad mūsų pagautų. Ir aš sakau, aš varau vienas ir išbėgau girioj, radau mažą namuką, kur pasislėpiau. Ir ten gyveno vyras toksai vienkieminis, vienišas jisai. Ir aš jau dvi savaitės tenai slėpiuosi, laukiu, kol aprims viskas.
Man werden den 6 haben,